daryti, kai jūsų tik du, o vaikų net trys. Rezultatas vienas – kasdien šimtai problemų. Čia jau ne namai, o kažkokie paranormalūs reiškiniai. Nuolatos kažkas dūšta, lūšta, genda arba dingsta. O kur dar nesiliaujantis keisčiausi klausimai, nuo kurių plyšta galva, o pilvai iš juoko. Nepaprastai smagus ir neįtikėtinai sėkmingas britų serialas visai šeimai, laimėjęs daugybę apdovanojimų. Ir prie ekranų kas kart sutraukdavęs 7 milijonus žiūrovų. Tėvai už borto. Geriausias britiškas humoras naujame Baltikum televizijos sezone nuo spalio 6.